kemperio remontas Maroke skamba egzotiškai, tačiau kai kuriems žmonėms tai yra neišvengiama realybė. Taip žiūrėjo iš pradžių, žinai, sako menuo, pagalvojo, kad ilgiau bus. Ir taip ir buvo, 2 mėnesiai. Muhammedas Ali atvarė geležies gabalą. Pavargau jau 2 mėnesiai, jau daug buvo. Norėjusi jau pajudėti, labai laukti jūsų atvykstant. Man gavosi, aš taip skaičiuoju, kažkur tai 3 kartus pigiau negu Lietuvoje. Čiuliai, prieš pradant žiūrėti, labai prašau šiam video paspauskite patinka. Tik tokiu būdu YouTube kanalas Skanios kelionės pasieks didesnę auditoriją. O šiandien kiek netikėtas video apie kemperio remontą Maroke. Savo patirtimi dalinasi mūsų geras kelionių draugas Rolandas. Nusipirkau kemperį ir kaip čia atvažiavau. Mano buvo toks jau, žinai, pradėjęs jau rudyt smarkiai ir susitikau vokietį ir vokietį, žinai, davė idėją. Žinai, sako, va, aš susitvarkiau kemperį, pažiūrėjau, kaip, žinai, apžiūrėjau. Ir man idėja tokia, žinai, varau į Maroką, žinai, tvarkyti, nes reikia. Nuvažiavau į Maroką. Varim kemperį, mėgojau, žinai, pas draugą, žinai, Maroke, varau už poros dienų, jau ten darbai, žinai, vyksta. Nu, jie pirmom dienom labai smarkiai puolė, žinai, dirbti, žinai, iniciatyva buvo didžiulė. Na va, Hamedas dabar išputė viską, išvalė, purškimui viskas paruošta, viskas nušveista, nupoliruota. Viskas išvalyta. Bangutės paruoštos darbui. 5 pakolkas, žiūrėsim, kiek sueis. Ok, let's go. Apačia buvo taip supūsi, kad biškai net buvo parėjusi į konstrukciją, žinai, kėbulą. Ten įtempimus darė ant durų, ten ant kabinos, kad, žinai, jinai išlaikytų savo formą. Tai nuo pačios ir pradėjo viską daryti. Porą dienų nebuvo, atvažiavau, jau žiūriu, jau daug darbų padaryta. Tai poliuretaniniam hermetikui, žinai, kurį turėjau, žinai, jisai pertepė kai kurias vietas. Jau darė tą, žinai, prieš purškimą, žinai, tai gruntavimas, ten visas kai darbai. Vyžintas siūlės jisai ištepliuoja. Tik tai per siūlės praeis, nes sakė, taip reikia. Nes mašiniukas 84 metų dalių jau negausi. Per 2 metus, kai buvo korona, uždarimas, visas šitas į Maroką negalima buvo patekti. Kemperis buvo klijuotas Norvego plėvele, tai jisai ten pradėjo taip smarkiai pūti. Ten jau aplink langus viskas, žinai, buvo išpūvę. Stiklas ant garbė žodžio, jeigu ne plėvelė, tai čia subirėtų viskas. Visos arkos tenai, nu, žiauru buvo ten, kaip ištraukė silikono ten, kur ten buvo Norvegas priklijuotas, ten kilogramais, ten, žinai, ten buvo baisu. Nu, čia detalės interjero. Tai mano planas yra jas aptraukti odą, pagražinti savo sėdimą vietą. Pažiūrėsime, ar surasiu meistrą, kuris galės aptraukti. Tokia mintis atėjo, kad, žinai, gerai būtų aptraukti odą vairą. Bet išdėjau visas tas detalės ir žiūriu, o kodėlgi ne viską. Ir stovi šalia čia toks kaimynas marokietis. Jam kažkaip tai paaiškinau. Žiūriu, jisai jau mane kviečia, važiuojam. Jau jisai sudėjęs pats jau mano visas detalės į savo mašiną, žinai, Audi A4, kupaiškė dar, žinai, mažytė. Jau jisai viską suprovęs, sako, varom viskas, traukti po pusvalandžiui. Mano idėjos jau po pusvalandžiui mes važiuojame. Važiuojame aptrauktinėti mano panelės. Dažam pas meistrą, su mano draugu. Very good, Maroko. Yes, very good. Very good. Važiuojam, važiuojam, po keliu įstovi į fūrą, ten hebra sušokus, ten kažką prie rato daro, sakau, stoptelėk biškiai, ten su kažkokiais, žinai, įrankiais, fūrom protektorių, žinai, gilina, žinai, greitai, va, ant gatvės, naujas padangas padarysim, žinai, ir galėtų toliau važiuoti. Atvažiavom, pamatėm aparatą, šitas žmogus daro mašinas iš Prancūzijos, gaminsime mes irgi, išdėsti mano visą plasmasę salono, bandysim jį atraukti viską odą. Grįžau, radau jau išpūstą sparnus iš vidaus, einam pažiūrėti, kas čia buvo, išpūstas vidus. Kol Rolandas buvo išvykęs aptraukti detales odą, prie kemperio darbui nesustojo. Ir dar visai neseniai čia buvusi nuoga metalą jau dengia pirmieji gruntiniai sluoksniai. Viskas nupūsta, čia iš vidaus rivarėsi, čia normaliai pridrebė. Muhammedas Ali atvarė geležies gabalą, kurį panaudosim greičiausiai. Tai va, nuvalėm, išpūvė, dar aišku čia pavalysim, pasimatys visas grožis. Metaliukas guli, eisim prie darbo, o ne? Iš vienos ir iš kitos pusės privyrino, dabar siūlę daro per vidurį.
apačią, žinai, visą padarė, o paskui išėmė langą ir tą apačią, žinai, tvarkyti išpūvusi dalyką. Matosi, žinai, kad jis išvystin, kaip sakau, garbės žodžio laikėsi. Ant plėvelės užklijuotas laikėsi, jeigu ką. Kemperis buvo taip stipriai surūdijęs, jog meistras turėjo pirmiau sustiprinti apatinėje jo dalį prieš pradedant remontuoti visiškai korozijos paveiktą lango rėmą. Bijojau aš net kartais, ten, žinai, kad tas langas, žinai, per gerą gūsio vėją, žinai, man ir į saloną neįlysti. Geras spaudimas ir tavo įlenda, žinai, tas langas. Na, po biškį dirbasi, pirmo šitą padaro, paskui deda gabaliukais skardą. Iš gabuliukų sujunginėja, čia va dabar va, vėl toliau eis. Aš kaip nusipirkau mašiną iš karto, o čia tą pasidarysiu, kai pradėjau ieškoti. Nėra šansų jokių nusipirkti tokių metų 84 pirmojo įveko detalių. Todėl iš pirmo žvilgsnio atrodytų lengvai pakeičiamas dalis, kaip automobilio variklio dangtis ar durelės, meistrui iš Maroko taip pat teko daryti savomis rankomis. Rasti dalį seniems automobiliams nėra lengva net ir Maroke. Tačiau dėl neprankios darbo jėgos ir meistrų nagingumo viskas čia prikeliama naujam gyvenimui, kaip senais 90-aisiais Lietuvoje. Čia dirba prie kapoto dar. Tik tai pradžia dar. Žiūrėsim toliau, seksim. Biškį atversiu. Priekį jau suvirino, paskui čia dar lankstys, dar vyrins iš anos pusės, bus dar čia reikalų su jo. Okei, sako, greitai čia viskas padarysim, nušpakliuosim. Dirbo jie kaip ir, nu, aišku, norėsiu tos kokybės, žinai, geresnės, bet už tokią kainą, tai tikrai ta kokybė yra tikrai aukštesnė negu ta kaina yra. Atvažiavau pas save į dirbtuves, pasižiūrėti savo detalių, kaip poda traukia. Ofisiukas, nu va, šeimininkas stovi, sėdi siūna mano. Salam, labas. Sala. Your name? Said. Said. Va, Said. Said, Rolandas. Geri, draugiški, turi, aišku, ten tų darbų, matosi ten vieną kitą mašiną užsienietišką prancūzų, žinai, stovėjo. Pasakė po dviejų savaičių, po savaitės, jau buvo po savaitės, reiškia, padaryti, reiškia, irgi kažkiek tai, žinai, laikosi, žinai, kažkokių terminų. Tai normaliai su jais viskas gerai. Va, rodo mano daikčiuką, mano šonai padaryti. Matau, toliau Hebra dirba, darbai vyksta, judami priekį. Dar va, man parodysim, padarė. Very good, super. Biškį į transporto technikos įdomios užmačiau. Du matarai, įdomi konstrukcija. Praėjus siūlės su poliuretanine mastyka. Pradedam surinkinėti po biškį. Sparnai šiandien sudėti. Snukis suvyrintas ir sudėtas. Po biškį gaudinėjo vaizdelį. Šiandien miestas gerai padirbėjo. Tikrai meistras žiningai darė darbus ir kiekvieną dieną, žinai, reikia prižiūrėti darbus ir jam duoti kažkokį, žinai, naują startą, naują užduotį, kad okei, duodi, žinai, žalią šviesą, toliau viskas gerai, žinai, super. Pradeda špakliuoti, drilinti. Labai patenkinti, kad juos pagiri, nustembi, kad čia, nu, kaip gerai padarėjai, dušę, žinai, kaip pogienės uždėti. Paruošta praktiškai, viskas nušlifuota, trys sluoksniai eina pirmą fibrą, paskui minkštas, paskui vėl fibrą. Maišom gruntą, ruošiam grutavimą. Jau mašiniuką. Pirmas sluoksnis grunto uždėtas. Toliau eis už paklių, vėl gruntos. Dar kartą perėjo apačias, nuputė, dar kartą pusė. Gražu žiūrėti, viskas tobulėja. Jo, dar alaus dar vadodavo šiandien dopingiuką papildomai. Tai turėjo motyvaciją stengtis. Taip gerai motyvuoti meistrai, dirbdami iki sutemų, priartėjo ir prie darbų pabaigos. Labas rytas, mano rytinis vaizdas. Nu ir einam, mašiniukas nudažytas, blizga, meistriukas skrolina, biškį telefoniuką. Šiandien turės atsivežti ir pradėsim surinkinėti. Terminas buvo mėnesis. Jisai apžiūrėjo iš pradžių, žinai, sako mėnuo, bet kaip išardė, turbūt pagalvojo, kad ilgiau bus. Ir taip ir buvo, 2 mėnesiai. Pavargau jau šią 2 mėnesiai, buvo jau daug, buvo per daug. Bet nieko, laikas pasiteisino iš tikrųjų Lietuvoje tokio meistro, kad tiek daug darbų padarytų, taip vyrintų, taip suvyrintų. Sunkiai surašiau, kas užsiimtų, nes tai laikas ir pinigai tada, aišku, būtų didžiuliai. Pravot, kaip biškį tvarkome, kas čia darosi. Bardakas didžiulis, master. Apie.
čia taip nereikalingos pravoskės ištraukim. Norėjusi jau pajudėti, žinai. Labai laukiu žmonos atvykstam ir pasileidim į kelionę. Daro kaip jie ir gerai. Taip, žinai, kaip 90-tuos. Ir čia kiek rodžiau, žinai, specialistams, kiek padaryti tie darbai, tai sakė, be kokių 6000, žinai, niekas čia neįsiimtų ir tai lauktum, nes čia yra laikas. Gal visai greičiau padarytų mūsiškis ten, aš nežinau, žinai, gal per mėnesį. Man gavosi, aš taip skaičiuoju, kažkur tai 3 kartus pigiau negu Lietuvoje. Tenai važiuoti specialiai, nežinau. Man taip gavosi, kad aš važiuoju kelionę, gavosi ir pakeliauti ir pasitvarkyti. Bičiuliai, tikiuosi, kad šis video jums buvo įdomus. Rolandas stengiasi viską išsamei jums papasakoti, bet tikiu, kad jums dar liko neatsakytų klausimų. Visų jų lauksime komentaruose po šiuo video. Prenumeruok kanalą, kad ateityje visas naujienas pasiektum pirmas. Gerai.